nuostabus vakaras. Saulė leidžiasi, 8 valandas. Niekas į stovyklavietę nebeužsuko. Buvo prieš tai turistų diena grupė praėjus. Ir dar vienas kažkokios sodybos savininkas atvažiavo iš kito kranto. Nežinau, pažiūrėti, kas čia vyksta. Kadangi šeštadienį į sekmadienį nakvosiu čia, tai... Nu, gal tiesiog... Inspekcija vietinė, vietinių. Nesakė, va, čia šitoj stovyklavietėj tai miškelį aptvarko, šiukšlės aprenka, tai, nu, žmogu, aš suprantu, kad nebūtų, nebuhalintų, kas nors atvažiuoja, patikrina. Tai va, ir ką, baigia mano 10 puodas arbatėlės užvirt, išsipilstysiu ir pasiruošiu jau donkę, varysim miškelį pasidėti, pavakaroti su dugnyne. Pinkas persipyliu į pašarą, bus pašaras su pinkom, toks biškį pagerintas. Kas čia dar? Tai va, pagerintas pašaras, gaudysiu ant dzikūnų, kokius 5-6 užkrausiu, didelį kablį užsidėjau. Tikrai nesimažinsiu, sakė tas dėdė, čia kur buvo, jo kažkoks pažįstamas čia. Kelias lydekas pagavo ir lyną. Čia net stalas yra. Šitoj stovykloj. Geriausiai patiko man tie turistų, kur čia praėjo šiandien. Oi, šiandien kokia stovyklavietė, nėra pavėsinių. Jėzų Kristų, man va tokį stalą duokit. Aš pats laimingiausias turistas, nes man nereikia klupinėti, tupinėti ant žemės su šitais visais puodais. Pizdėts, pavėsinės, va. Ledas. Jo, einam žiūrėt. Einam į savo tokį iškišalį. Šiaip žvejybos vietą, tai atsigėda čia. Nereli. Kad aš čia grįšiu, tai 200%. Klausimas tik kada ir su kuo. O, mano linkėlį. Kas čia tokie, kažkokie paukščiai. Kadangi mane, ta lankėlė čia už manęs šiandien tikrai nuostabiai apdovanojo daug aukšlių kuojų ir netgi plakiuką įkaliau, tai galvoju mėtysiu toliau nei užsišėriau šiandien. Tai va, turiu pagerintą pašarėlę. To paties reikia biškį pratrinti su daug pinku. Viskas čia juda krūta. Visai neblogai suveikė, tai pažiūrėsim, kaip suveiks ant donkės. Tai. Pasikeitėm kablį didesnį, žymiai didesnį. Tokį, kad jau ten, aš nežinau, aukšlė vargiai apžiotų. Tai kokie 6 dzikai. Gaila, kad nepasėmiau kukurūzo. Šį kartą liam ir turėjau, bet kažkaip nepasėmiu. Taip atrodo šeriklą. O va taip atrodys masaliukas. Toks nemažas, sakyčiau. Nelabai gerai, kad čia taip šakinėjai vaikštų. Klipsis. Buvo ką tik įbimas. Tikriausiai kuoja kokia. Blema, negi vėl reiks tinklių, kad tik įsidžiavino vėl nešti. Ką daryti?
prašau. Mažutė, nu, plemba, kukurūzų neturi, nu. Kadangi buvo kibimukas, reiktų permesti. Iš 6 dzykų liko 3 dzykai. Tai mažutis, blemba, bombarduoja. Ir tiek žinių. Ėda, ėda, ėda. Nurimo vėjas. Atsirado uodų. O pirmas šiandien uodas. Puh. Lenda jausi. Skrisk. Tiesiai iki klipsa. Mažu šiandien prigaudėm. Dabar lauksim big fish'o. Smulkmės jau viskas, atsigaudžiu šiandien. Bėlė kiek. Vis tiek kabinasi. Nes realiai tą pačią vietą metu. Nu, permeto šią. Irgi mažutės nubombina dzikus. Čia reikia kukurūzą arba boiliuko arba pelėtės. Užmėtė ir sėdi savo ramus. Viską turiu, viskas namie. Tampa. Užkniso šiandien.
arbatą, pašarą. Labai gerai, kad čia aš vaikštų, bet nieko negaliu padaryti. Nu va, pirma žuvis, nežinau ar matot, tikriausiai ne. Ant šešių dzykų sugebėjo toks šušaras užsikabinti, nu. Nežinau, į tinkliuką gal nedėsiu, iš kur plauk nafik. Stiek į tinkliuką plauk. Sorai žadėjo taip, kad rytoj... Tai yra sekmanė lės visą dieną. Šiandien tik tais vat protarpiais. Palijo, tai labai pasisekė. Tuos tarpelius kažkaip išlaukiu žvejodamas su plūdinė. Na ir liks tokia nesulyta gal naktis ir dalis ryto, o po to jau rytoj pradės kapoti belė koks lietus su griaustiniais ir taip toliau. Tai va. Stengsiuos dabar šitą vakarę pažvejoti kiek įmanoma ilgiau. Turisi švieseles, netgi ant dugninės, tai vat, užsidėsi, pasėdėsi ant big fish'o. Jeigu jis atplauks, jeigu ne, tai ne. Yra telefone tokia programėlė, kaip žadintuvas. Čia visokiausia funkcija ir va, smėlė laikrodis. Tiesiog pasiemi 10 minučių, nusistatai, kas neturit specialaus kažkokio žvejybinio laikrodžio, arba ten kokio kasijo, arba kuenkų ir panašiai, tai vat visi vis tiek turi telefonus, tai galima pasinaudoti. Tikrai neblogas dalykas su donkė žvejojantį. Žutis tampa, bombarduoja. Jau,
Gerai, nenuėdė. Nedamečiau kokį pusę metro, bet jofana, kas čia darasi? Ta prasme. Net nespėjo nusileisti, ar čia per... Ar čia per žuvis? Ar čia kažkokia žuvė ant galvos? Geresnė. O čia bus mano big fish'as. Oho. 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 Rami. Rami. Nu, tu... Svolačius, dar apsisuko. Nu va, šios dienos big fish'as. Nu, aš jau labai laimingas šiandien. Tokį gražuolį išlupau ir pilną skiaurę žuveliokų. Nu, dabar tai jau tikrai per naktį sėdėsim. Nieko nežinu. Nusiteikit. Nu, bent jau kiek oras leis. Staigiai tik pakyla vėjas šakės. Nebuvo, nebuvo. Liop. Jo, pareina ten lietus. Gerai, visio, jaučiu bėgu po ten. Pasimt bent jau nuo lietaus kažką. Kur švieselė, ten kažkur mano trečias žiedas. Kažkoks nelabai kokybiškas tos spaustukas plasmasinis. Su naktiniu režimu galiu įti ir medžioklę.
drebina kažkas, bet tie didieji karšiai tai užkybo visi kažkur prieš lietų apie 10. Baubė baublys. Iš tikrųjų šiandien visą dieną baubė. Kaip pasiūtės. Dabar kažkur yra apie pusę 12. Baigėsi, nustojo lietus lyt. Ačiū Dievui, aleliuja, bet su lietum baigėsi ir kibimai. Tai vat, ką, liko truputis pašaro ir liko truputis dzikų. Tai nežinau, galvoju, jei netingėsi, gal šito atsikelsi. O jeigu tingėsiu, na tai iš ryto susitvarkysiu šitant tos visus likučius. Nu ką, paleisim dabar Big Fish'ą laisvau plaukę. Ir viskas, nežinau, ką čia dar. Gal dar eisim entai kartą išgerti arbatėlės prieš miegą. Dar čia viskas susitvarkyti, susinešti putentų, tai va. Nu, mažiausia pradėsim. Toks plakiukas. Neškriems. Toks plakiukas. Ir jau didesnis, va. Jau. Oi, nesusižalok tu čia tik tais. Gerai, ramiai. Neblogas. Plauk. Labas rytas. Pusė 8 gal dabar jau. Kažkas tokio. Link 8 gal jau. Atsikėliau. Oi. Atsikėliau ir nevarėjau žvejoti rytinę. Kažkaip pasižiūrėjau pašaro, ten nebedaug buvo likę. Kokiam valandai gal. Pasėdėti, tai va. Na ką, žvalgyba padaryta, svarbiausia, žuvies yra, dabar reiks tiesiog konkrečiai žuvį pasiruošti ir
atvaryti, nežinau, gal jau nebe vienas čia su draugais. Ir tiesiog pasėdėti, pabūti prie ežerėlio. Ačiū žiūrėjusiems, kam patiko šis filmukas, nepamirškit užsiprenumeruoti mano kanalą, paspausdami štai čia. Ir ką, ir susitiksim kitose žvejybose. Iki.